Jau lapkričio 23-24 dienomis Lietuvoje vyks didžiausias Pabaltijo regione transporto inovacijų forumas. Kviečiu visus dalyvauti. Tai bus ta vieta, kurioje sužinosime apie naujausias tendencijas tiek transporto inovacijų srityje, tiek žaliojo kurso srityje. Kokius iššūkius sutinka transporto sektorius? Labai kviečiu visus dalyvauti ir prisijungti. Tai bus ta vieta, kurioje išgirsime naujausias tendencijas visi kartu.